Jo, reikia kurapkos bėga. Sveiki, bičiuliai, esu šiandien prie vienos iš lietuviškų balų ir ką, ir bandysim čia žvejoti, na nežinau, taikinys yra lynas karosas, nežinau, čia jų yra, liktais forumuose skaičiau, kad yra, tai vat, pabandysim ir įsitikinsim patys, ar čia yra, čia nėra. Tai ir su dviračiu. Palapinį vietas čia nelabai yra kur pasistatyti, nu, kažkokią gal rasiu. Brzginai. Tai va, šiandien turėtų būti liūtis. Vakare, tai žiūrėsim kaip čia. Štai tokia bus pašarų kombinacija. Traperio pašaras lynui karosui. Tada įmaišysiu melasos marcipaninės. Tada išsiviriu 4 pakelius perlinių kruopų su cinamonu ir lauro lapais. Žvejosiu ant dzikūno ir ant sliekų. Tai vat. Tokios tokelės. Dabar susimaišysiu pašarą, kadangi diena. Tai pasiruošiu, pasišersiu. Ir lauksim vakarą. Atsidžiūsta pirštinės. Štai taip biškį praėjau su briskelėm, prasivaliau kelią. Kur mėsiu? Mėsiu kažkur, o čia. Kur daugiau gylio. Kur, na, tikiuosi, kad žuvis stovi. Raudės plaukėm paviršius. Tikrai neblogai kvėpė. Galėtų biškį gal ir geriau, bet dadėsim skonį čia visokiausiu. Kadangi dėsiu dar kruopų, tai pirmiausia tas kruopas gal reiktų sudėti, nes jos iš tikrųjų yra dar šlapios, drėgnos. Ir nežinosiu, kiek vandens pilt, jeigu pirmai pilsiu, nežinau, vandens. Tai pirmąją kruopą susimetu. Apsilipę darbiškį. O, pasak. Taip. Tiek į vandenį. Išbirkštelisim. Formuosiu nedidelius rutuliukus, nes vat tiesiog, kad išsitaškytų visas tos kruopus išsiskleistų, nes šiaip jeigu labai jau manau suplosiu į rutulį, tai nepasiskleis, nebus kvapo ir tiek. Daug nedidelių rutuliukų čia kažkur. Kažkur. Tiesiai prie žalyčių.
O štai tokia graži raudė. Nežinau, šiais metais... Oi. Gerai, iš karto ir paleisim. Pasiemu į skiaurę šį kartą. Tai kiekvieną žuvį iš karto ir paleidinėsiu. Paukso. Šiais metais persekėjo mane raudžių prakeiksmas. Jokios kitos žuvies normalios nelabai pagauna, tik tais tų raudžių. Nu ką, bandysim toliau. Na, po tokį krūvą dedu. Čia nežinau, kokie. 5-6 dzikai. Raudė. Bet tik kokio dydžio. Ta prasme, matęs tokią dydžio raudę? Aš tai senoka jau. Nu. Kol kas didžiausia. Monstras toks. Liamba, eina šiaip. Čia jau už mano ranką didesnė. Tai liamba, tai kur yra karausai, linai, raudės. Tik skirtingo dydžio, nuo tokių iki... Liamba, kaip nesiseka gyvenime, tai nežinau. Visą tokią pasidengus. Dar kažkokiais taškeliais. Galvojau, kad kokį karosą įkaliau.
šakės. Tai vat, po vandeniu nėra kažkokia labai didelė nora filmuoti, nes drumstas vanduo. Kimba kastinė. Tai vat, ir drumstas vanduo, ir na, tiesiog nieko nematytumėt. Tai vat, bet jau gan tolokai, dugnas prastas. Toks dumblas vien. Tai nelabai kas ir matysis. Tai vat. Kaip vangiai čia kimba. Ar čia žiūrės nėra tiek daug. Bet jeigu tą didelę milžinišką raudę prisikvietėm su pašaru liktais ir dzikūnais, viskas gerai. Verda vanduo, va atidarysios. Nelabai kimba, tai galim užsimti pašaliniais kažkas darbais. Nu, pirmas karšiokas toks. Nu, čia gal ne karšiokas, bet karšiokas. Tai jo. Nežinau, galėtų tokių daugiau atplaukti. Plauksiu. Auk. Nu, štai ir lietus. Tikiuosi gan greit praeis. Jeigu ne, tai tiesiog bus mažiau video medžiagos. Dabar apie kažkur 6 valandas. Po truputį įsilyt baigė. Kibimas kažkodėl, tai nežinau, kažkaip apstojo, kaip ir pašėriau dar čiučiut. Bet vis tiek žiauri vangiai. Nežinau, gal todėl, kad čia taip oras keičiasi. Tai vat, moškės puola belekaip karočių. Nieks nepadeda, nei purškalas, nei smilkalai, nuodų, nieko, kas. Kaip kokios kamikazės.
važiuoja, ko jis negerta. Telefoną buvo. Ai, mažukas. Kažkoks taip rūkas eina. Vanduo šiltas. Oras visesnis. Dumavė. O, papa. Karšiovas. Nu, pažiūrėkit. Šitas jau normaliai. Geras. Tarp 8-9 prasideda festivalis. Ką paleisi mane? Hip. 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 Stebiu šitą plūdę. Plemba, girdžiu, kažkas eina. Taip, užėjau. Pasisukau link palapkės. Ir iškart plemba už palapinės. Plemba, galvau šuodžią, net toks siluetas tarp medžių sušimeravo. Va to taip prieinu. Kažkas kaip ir stovi. Ir nebėga, blemba. Pagalvoju, rimtai, nu koks iš kaimo žinės šuo, ką žinu, vilkšinis žinu. Atėjo kokia kaula. Po to pasižiūriu. Taip kažkaip tamsus. Pradėjo bėgti, matosi šernas. Bet kiaulė, tai jo fana. Jo fana, pusė palapinės. Nežinau, kaip čia reiks mėgoti. Čia į priekį važiuodamas mačiau, pabaidžiau stirniną, dabar šerną. Šerną, po to kurapką mačiau ir kas čia dar, kurapką mačiau, stirną, šerną. Nu va, tiek. A, ir labai daug medžiotojų bokštelių, žiauriai daug, da tiek nemačiau. Dabar esame per tokią teritoriją, 30 km. Kol atvažiavau, mačiau kokius 20 gal bokštelių. 20, 30, nu belekiek. Tai va. Tik
tikiuosi naktį net nesuvalgys. Labas rytas, pat truputį jau pakuojas, rytinė žvejyba nelabai kaip pavyko. Tai vat keli kelbukai, nieko rimtesnio, ką trauksim namo pat truputį. Na, pabandžiau šitą balą, tačiau grįžti nelabai čia man norisi. Nebent visiškai kitą galą, kur didesnis vanduo, galbūt mažiau kažkokių žolynų ant dugninės. Tai vat. Ačiū, kad žiūrite mano kanalą. Jei jums patiko šis filmukas, nepamirškit užsipirneruoti paspaudę štai čia. Na ir ką, sakau visą. Iki kitos žvejybos ar tiesiog turistinio nuotykio. Tai vat. Iki.